my pockets full of money. And you belong to me, you belong to daddy. Woo! My ride is double black, my blondes are double white. And everybody knows my rules are very gross. Once Chuck Norris calls me, dude, you need my help. I said, Chuck, I wanna rock this town. I love W, you drive me crazy. Blinking, uh-huh. My hair is very short, uh-huh. My suit is all in fashion, it makes back it is hot. What you gonna do, honey, what you gonna do? I wanna double you, I simply double you. My dogs like me, they tough and double gang. Respect is all I'm taking, else it's bang, bang. I'm driving double you, double me. Yeah, double you, babe, and you belong to me. I love W, you drive me crazy. I wanna be your baby. You are the strong part of my life. I double you, yeah, tonight. My boy is good, my boy is smart. I W Tonight, numeris 04, toks, sakyčiau, artistiškas pasirodymas su istorija ir su įdomiais kriminaliniais motyvais. Linai, aš prieš komisiją norėjau paklausti, ar tikrai jūs norite tai demonstruoti Europai, kad Lietuvoje yra ir tokio plauko piliečiai, ir policija ima kyšius. Kažkada pats Melas Gibsonas yra pasakęs, kad lietuviai vaikšto su beisbolo lasdomis. Pradžioje taip sureagavau, šiek tiek pyktelėjau, bet paskui pagalvojau, galbūt tikrai mes iš šalies šiek tiek taip matomės. Bet šiaip nepaslaptis, kad kieti vyrukai visados mėgsta žaisti gatvės beisbolo, todėl prašom čia jums iš policijos. Tai vat. Teskite. Noriu tęsti tada toliau. Mano hebra labai gera, jos labai myliu ir jais tikiu. Akmėja, Polina, Gabrielė ir broliai Gataveckai. Lietuvos breiko čempionai. Tai va, pratesiu. Na dabar manau, kad būsite truputėlį nuleisti ant žemės. Jis yra protas ir nuovoka. Darius Užkuraitis, prašau. Na, pradėsiu aš nuo prisiminimų. Tiesiog paskutinį kartą, kai mačiau Liną dalyvaujant Eurovizijoje, jeigu neklystu, buvo daina Floating to You, ar ne, Linai? Taip. Fantastiška daina, man baisiai ypatinga. Iki pačių dienų, kai išgirstu tą dainą, netokie, na, širpuliukai laksto po kūną, man labai ypatiko. Vos neišvažiavo, bet, na, neišvažiavo. Ką darysi? Šiemet ir vėl puikiai daina, visiškai kitokio plano. Dabar tai yra toks funk soulas, tokio agresyvių bitų. Iš esmės, man iš tikrųjų tai patiko. Tiek pats pateikimas dainos, tiek, reiškia, tiek pats, tiek pritariamasis vokalas.
Galbūt būtų galima šiek tiek pamastyti apie vizualiką ir iš tikrųjų verta taip labai viską demonstruoti, apie ką dainuoji, bet kodėlgi ne, galbūt ir gali būti toks sprendimas. Bet kuriuo atveju matosi iš tikrųjų, kad yra įdėtas didžiulis darbas į šį pasirodymą. Linas buvo pavadintas Eurovizijos senbuviu, be abejo, jis jau žino, kur reikia Eurovizijai ir kaip ten turi būti. Tad praktiškai, Linai, šventai teikiu, kad iki pasimatymo pusfinalyje ir finale, o ten jau žiūrėsim. O, ačiū už užtikrintas. Geras, geras. Darius turbūt pamiršo, jog šiandien savo nuomonę pareiškia žiūrovai. O žiūrovai, manau, tokių personažų yra prisižiūrėję į valias ir taip. Zita Kelmickaitė, jums nekėlė šiurpo pasirodymas? Tikras profesionalo pasirodymas. Todėl, kad tai yra iš tikrųjų viskas apgalvota. Iš tikrųjų daina, kuri sugalvota nuo pradžios iki galo. Man nekėlė nei vienas taktelis, neturėjau jokio pasiutimo, jokio pykčio. Nu, tas budulis baisus, aišku, su ta durna kepurė, su tuo treningu, fui. Bet toks yra mūsų gyvenimas. Yra atsiprašau, labai... aš norėčiau pasakyti, kad šis žmogus yra iš tikrųjų... Čia žmogus? Taip, čia žmogus. Žmogus, žinau, ir dabar mūsų pasirodymą stebi pats Čakas Norisas. Čakai, stebi? Stebi. Aha. Ir sakė visi, kas gerai, kažką tai pasakys apie mūsų pasirodymą, tie gyvens ilgai ir laimingai. Ir iš tikrųjų šis žmogus yra dėl to, kad taip liepia Čakas. Man labai patiko, kad tai yra atpažįstama situacija. O jūs įsivaizduokit vis tiek, Eurovizija tai yra vis tiek greito maisto restoranas. Tai brangiai, atpažįstama situacija. Nors aš galvoju, į tą pačią upę tikrai, jūs žinote, tas frazė auksinė, neįbrisi du kartus. O dabar Linas ją sulaužo ir įbrisi tu du kartus. Ir žodžiu, žiūrėkit, ir net nesušlapsi, ko nereikia. Tai brangiai, leiskim jį į tą Euroviziją. Ir žinokit, jis visai gali neblogai pasirodyti. Aš už tai. Oi, Zita. Na gerai, kreipiuosi į benesveikiausią protą dar išlaikiusi profesorių Vytautą Miškinį. Nežinau, mano protas sveikas, bet aš labai būčiau atsargus Dariaus vietoje viešai skirdamas pasimatymus. Ir dar vyrui. Bet ko gero aš tą patį padaryčiau, nes mane įtikino irgi tas atlikimas, kaip ko gero Dariu. Įtaigų, įdomu, nenusibodo ir vizualiai. Ir akustiškai, tik tai mes su Davidu šiek tiek susižvalgėm, neaugi čia yra šitoje Eurovizijoje unisonų konkursas. Ir staiga, 16 taktė, mes 4 taktus išgirdom, reiškia daugia balsumą pritarėjom vokalę. Jūs save kompensavot bent tiek. Bet šiaip daina įdomi ir forma jos įdomiai struktūrizuota, taip kad aš labai palaikau visom prasmam. Į taigų, dėkui už malonumą. Ačiū labai. Profesoriaus žodžiai. Nakreipėmės į Deividą Zvonkų. Deividai, o jums ši situacija yra taip pat pažįstama gyvenime? Atpažinote? Na, gyvenimas to ir gražus, kad situacijos kartojasi ir iš jų gali pasimokyti arba kaip tik nesimokyti. Tai šiuo atveju man patiko, kad buvo paruoštas sceninis vaizdas ir lasda buvo blizganti. Šou lasda. Bet žinote, na, kalbant apie dainą, tai... Gal šiek tiek gaila, kad yra trukmė limituota iki 3 minučių, nes aš mielai būčiau ir dar paklausęs toliau šito byto. Viskas netgi idealiai gražu, Linas savo kūrinius taip išdailina, kad net nėra prie ko prikipti. Na, tai puiku, nuostabu. Aš labai mėlėjai, tikrai. Mėly žiūrovai, komisija labai retai priima vieningą sprendimą, bet kaip girdėjome, jie už jūs. Ilgiau aš jūsų nenoriu čia matyti, eikit iš čia. Ačiū. Prašau, ir greitai tik tai. Einam.